Kiekgi mes turim čia gyvūnėlių? Šiandien dienai yra virš 200. Kaip dažnai atvyksta nauji gyvūnai? Čia yra nesibaigiantis ciklas. Ta prasme, yra gyvūnai, kurie iškeliauja į naujus namus, ir yra gyvūnai, kurie nuolat yra arba randami, arba atvežami pas mus. Pas mus yra net stacionaras ligonių. Ta prasme, tai yra apie 30 šunų, kurie yra sergantis, arba po autoįvykio, arba lūžė, arba šiaip parvo viruso, tai čia yra kosmosas. Ten niekada nebūna laisvos vietos, nes jie iš stacionaro eina jau, tarkim, į kolidorius į gyventi, ir tada vėl pasipildo, yra nuolas ciklas. Tai dėl to mums labiau apsimoka viduj turėti kelis veterinarus, ir tai yra žymiai pigiau. Ir mes patys turime ir kelis aparatus į kraujo tyrimam, ir visiems, ir šiurkštam, ir taip toliau, nu, apsimoka labiau. Kas? O tai daugumoje tokia iš kur atvejų? Tik iš paramos. Tik iš paramos. O kodėl, pavyzdžiui, pas mus nėra galbūt tokio dalyko, kuris vat yra užsienyje, kad norint pasimti gyvūną iš prieglaudos, tu turi sumokėti? Visa sistema iš pagrindų turi keisti. Tai tu turi eiti ir Seimo daryti visos reformas ir taip toliau. Reikia keisti visuomenės kažkokį tai mąstymą ar požiūrį, tada įvedinėti tokį dalyką. Pasakyk, prašau, kokios dabar pagalbos labiausiai jums reikia? Aš manau, kad yra ta pati pagalba, kuri niekada nesikeičia. Tai visų pirma yra dėmesys, nes labai norim pakeisti visuomenės požiūrį apskritai apie šuns priežiūrą ir auginimą. Tai labai smagu, kai kas nors atvažiuoja ir nori skleisti žinią kartu su mumis. Tai labai kviečiam visus svečius. O po to atsiranda jau taip yra, kaip pasirūpinti tai šunim. Tai reiškia finansai, maistas, švaros priemonės. Mes turim savo internetiniam puslapį pateikę visą informaciją, kokie yra daiktai nuolat reikalingiausi. Skalbimo priemonės, šluotos, valymo, pirštinės, nu žodžiu, ta prasme čia nuo iki visi, kas kaip nori, gali iš vairių pusių prisidėti. O kokie dabar yra artimiausiai jūsų planai? Vat ką, pavyzdžiui, visos investicijos atsiveikia? Mes turim tikrai labai gražių vizijų ir planų, plėsti sklypą, daryti aikšteles šunim, kad jie galėtų ilgesnį laiką ir laisviau prabūti, tada ir lojimo būtų mažiau, ir triukšmo būtų mažiau, bet kol kas tai šiek tiek eina į antrą planą, dėl to, kad visi finansai nueina šunų priežiūrai, gydymui ir maistui. Aišku, labai yra svarbu, aš manau, vat piniginis tas prisidėjimas, pagalba būtent daiktais, betgi svarbiausias tikslas tai yra, nu, surasti namus, surasti mylinčią šeimą, šeimininką, draugą, sakyčiau, ne tai, kad šeimininką, bet draugą. Šeimos narį. Labai. Tai yra visokių, turim ir mažų, ir didelių, ir jaunų, ir senesnių, ta prasme tikrai galima pasirinkti ir surasti tą savo draugą. Arba tiesiog ateiti, praeiti ir pajusti, kuris yra tavo. Tai ką noriu pasakyti, jog visų labai labai laukiam čia, penktą koją, šiek tiek už Kauno ir atvažiuokit, tiesiog susipažinkit, atvažiuokit, pasižiūrėkit, būtinai padėkit finansiškai, padėkit daiktais, padėkit galiausiai dėmesio ir prisijungit prie gero darbo. Toks jausmas, kad tu matai, kad aš tave filmuoju. Ui, tu vargšė. Atsitrenkė. Norėjau. Ieškok.